Orlauskas pristatė manifestą, kurio pavydėtų pats Putinas. Aš žadėjau jums pažiūrėti Lintrovert lietuviškai tą kanalą ir I guess yra tas video, kurį mes tiesiog žiūrėsim. Ką jisai manys, nes aš nežinau jo pozicijų, bet iš title sprendžiu, kad jo. Žinot, man kartais kyla klausimas, o kas iš tikrųjų stovi už Lietuvos šeimų sąjūdžio? Viena vertus atrodo, kad tai yra tiesiog chaotiška palaida organizacija, vieninti didžiausius Lietuvos marginalus. Tačiau jeigu pasižiūri atidžiau, tu gali matyti, kad iš tikrųjų bendrai jų veiksmuose šiaip yra logikos. Ką beje labai gerai rodo vienas visai neseniai įkeltas Orlausko video ir apskritai ką jie daro. Matot, kai mes kalbam apie šeimų sąjūdį, aš visada mėgstu sakyti, kad šiaip tai didelės grėsmės jisai Lietuvai nekelia, nes kaip būtų kažer iš jų gausis normali partija, kaip būtų netgi šitiems savivaldybių rinkimam, jie nelabai ką sugebėjo suburt, pačiam Orlauskui reikia eiti su žalstiečiais, ir tai parodo, kad jų, kaip politinio judėjimo zenitas, realiai turbūt ir buvo 2021 metų pavasarį ir vasarą. Ir jeigu jie būtų tiesiog chaotiška organizacija, tiesiog kažką ten toliau krepždėtų, darytų ir nueitų į užmarštį, kaip daugybė kitų Lietuvos gelbėtojų partijų ir susivienimų. Tačiau šitame video pasirodo, kad tas, kas stovi už jų, nėra kvailas ir suvokia, kad šitas status quo nėra toleruotina. Kad tokiu būdu jie realiai visiškai nepateks į Seimą, na galbūt keliose vienmandatėse praslys, keli atsitiktiniai mandatai, bet žinot, mes Seime turim Puidoką, Širinskienę, tai kas ar blogiau be gali būti. Dėl to jie iš principo jau dabar, likus maždaug 2 metam iki Seimo rinkimų, kas yra pats metas pradėti galvoti apie šituos dalykus, praktiškai sukūrė manifestą kviečiantį vienytis visus Lietuvos marginalus bendram tikslui. Dabar aš apie šitą sužinojau iš šito Orlausko video ir aš maniau, kad man reikės jį reaguoti, bet jūsų ir mano sėkmiai mum nereikės klausyti šito pliko imbicilo. Vietoj to, jie viską ką... Okay, fair. Fair enough. Jis pasakė, tiesiog išpublikavo kaip vieną didžiulį tekstą. Dabar aš jo neskaitysiu, nes aš Orlauskas ir šiaip šitam tekstam apart įvairių jokingų klišių nelabai kas yra. Man įdomiausia yra patys punktai, kurie labai gražiai parodo visų pirma, kokiem rinkėjam jie bando imponuoti ir antra, kad šiaip tai jie politikoje ir politikos mokslė ir apskritai tame, kaip veikia valstybė, visiškai nesigaudo. Kalbant apie patį tekstą, tai čia savaime aišku yra visiškas dumerizmas, kad o Europos Sąjunga tuoj sugriaus Lietuvą ir pavers Lietuvą vos ne Europos Sąjungos pakraščio savivaldybę. Kas šiaip net nėra tokia bloga opcija, turint galvoj, kaip Lietuvai sekės pastaruosius 250 metų. Ypač turint galvoj, kad dėka Europos Sąjungos lietuvių kalba tikrai neišnyks. Aišku, tada... Okay. Čia buvo pretty good. Perliukų kaip kad politikos Lietuvoje tikrovėje nėra, nes nėra politinių partijų, kurios vadovautųsi skirtingomis ideologijomis. Ir čia žinot, man taip patinka šitas. Ta prasme, Lietuvos partijos kaip tik visas yra taip ideologiškai išsiskaldžiusi, kad jos dėl nieko sutart nesugeba. Ta prasme, netgi dabartinė koalicija, kuri iš tikrųjų velniškai neblogai juda į priekį su savo kompromisais, nesugeba, pavyzdžiui, normaliai įteisinti vienalyčių porų partnerystės įstatymo ir dekriminalizuoti lengvų narkotikų, nors tą žadėja. Ta prasme, apie ką mes kalbam? Nu, kaip tik lietuviška politika yra be proto susiskaldžius, tai tegul jie čia nesvaiksta. Tada dar viena labai jokinga vieta yra tai, kad jie de facto pasakė, kad mum nesvarbu, ant kiek tu esi debilas, šūdžius, išdavikas, nieks nėra svarbu. Svarbu, kad reik vienytis. Svarbu, kad palaiko juos taip, kad balsą duoda. Galima tik visos visuomenės bendra vieninga veikla ir pastangomis. Turime užbrėžti raudoną brūkštį ir pamiršti visas praeities nuoskaidas, nestorimus klaidas ir nuodėmes. Ta prasme, jo, tu gali būti teistas, gali būti prisidirbęs, gali būti šiaip šūtgalvis, bet jeigu tu pritari šitai disfunkcijai, tu esi laive. Na ir aišku, vietai užvadina pavadinimu, kuriuo Trumpas tikrai labai didžiuotas. Lietuva pirmiausia, Lithuania first, taip. Konkrečiai prie punktų, nes punktai iš principo, sakau, čia yra esminis dalykas. Ir aš sakau, noriu juos skaityti, nes kol Orlauskas juos skaito, ten stabdyti būtų nepatogu, plus sakau, ne, negi mes norim klausytis Orlausko. Tad pradėkim. Pirmas. Aš suprantu argumentą tą, kad tipo, davai tampam visi
pasaulio piliečiai, vieną kalbą visi kalbėsim, nu, bet, žinai, prie rusų priespaudos išsaugojom kalbą, kai ten literaliai reikėjo kontrabandą knygas vežti ir ten kalendorius lietuviškas saugoti, kad lietuvių kalbą išsaugo, tai dabar tipo tiesiog atsisakyti savo norų, ką? Ne, lietuvių kalba yra pretty good ir tikrai turim savo kalbą turėti kaip Lietuva, bet jo, aš suprantu gal tą sentimentą, kad norėtumėm vieno utopinio pasaulio, kur tiesiog žalia rūta lardeksa grinai. Punktas. Nedelsiant paskelbiami visi KGB ir kitų... Aiškiai punktų skaito, taip. Tad pradėkim. Pirmas punktas. Nedelsiant paskelbiami visi KGB ir kitų SSR represinių okupacinių struktūrų bendradarbiavimų sąrašai. Šiaip credit where credit is due. Gerai, kad jie neparašė TSSR ar kaip ten. Nu, kitaip tariant, jie naudoja sovietinių, o ne tarybinių. Kas yra įspūdinga, turint galvoje, kad dauguma jiem prijaučiančių sako, aš užaugau ne sovietų, o tarybų sąjungoj. Bet čia nesmė. Dabar pats punktas. Ar reikia paskelbti visų KGB bendradarbių sąrašą? Šitoj vietoj aš jum pasakysiu vieną labai įdomią mintį, kurią esu girdėjęs iš ilgamečio teisės profesionalo, kuris pakankamai gerai pasidarė savo gyvenimą, kad važinėtų naujų Mercedes. Žmogaus, kuris teisę moka keurai. Suvijau. Jo, jinai yra pretty good. Bet reiktų pasitemti biškuką. Ja, man tam ir reikia. Jeigu lietuvių kalbos nebūtų, aš turėčiau vien tik angliškai kalbėti. Aš negalėčiau sumaišyti lietuvių ir anglų kalbos į vieną. Kaip aš egzistuočiau? Aš nežinočiau, kaip kalbėti. Mano kalba ir yra linglish. Tai, jo. Ne vien bėga lietuviška, bet ir tarptautinė. Ir esmė yra ta, kad jis pasakė taip, kad taip, galbūt būtų faina paskelbti, kas bendarbiavo su KGB, nes vėlgi, nu tai ganėtinai skami dalykas buvo tais laikais. Bet yra niuansas. Esmė yra ta, kad kai subirėjo Sovietų sąjunga ir Lietuva tapo nepriklausoma, tiem, kas bendarbiavo, buvo leista prisipažinti, pateikti galbūt dokumentus susijusius su jų veikla ir Lietuva už tą pažadėjo jų daugiau šito klausimų nejudinti. Dabar žiūrėkit, tai reiškia, kad tas Lietuvos pažadas, kurį Lietuva davė prieš kokius 30 metų, negalioja. Ką tai reiškia? Ogi tai reiškia, kad mes realiai padarom precedentą, kad jeigu tu kažkada kažką pasakei valstybei, kas galbūt nebūtinai yra tau labai naudinga, bet tu kažką pripažinai valstybei ir valstybė galbūt už tai tau leido ramiai paskui gyventi, bet nepaisant to, paskui tą vis tiek paviešino, čia yra labai blogas precedentas. Nes pirmas dalykas, aš beveik garantuoju, kad yra pasirinktos argumentas valstybės ir tų žmonių, ir jeigu jų vardai ir bendarbiavimas būtų paviešinti, jie laisvai gali paduoti Lietuvai teismą ir realiai laimėti. Ir tai būtų labai blogai. Taip, galbūt jų reputacija būtų visiškai sugadinta, bet kiek už tai jie kompensacijų išsineštų iš teismų. O antras dalykas, vadinas, mes turim precedentą, kad jeigu mes sukūrėm teisingą informacinį foną... Pagačiai, prašai, paaiškinti partizanams, kodėl nereikia išviešinti sovietinių kolaborantų. Ir visą tai įvyko komunistams dar oficialiai būnant mūsų valdžioje Kugelį. Čia tu su kuo kalbi? Wait, su kuo čia kalbi? Ar tu su juo kalbi? Ar tu per mano video kalbi? Ai, tu tipo taip. Aš nežinau, aš visai suprantu jo argumentą, ypač jo, aš nežinau, kad yra pažadas netoks buvo, kad jeigu jo, jeigu vat, prieš 30 metų buvo šansas prisipažinti ir valstybė atleido ir pažadėjo, tipo, kad ok, we're done ir viskas. Čia yra geras argumentas. Nes jau tada jo, tada reiktų paklausti gerai, kam viešinti, kas iš to daugiausiai dabar gautų ir okei. Okay. Pažadas buvo 30 metų išlaikyti tai paslaptyje? Actually, toks pažadas buvo? Tai čia net nepažeistų pažado taip pat tada? Okei. Okay. Ir tada vat, jo klausimas, kam tai būtų reikalinga ir kam būtų naudinga dabar? Čia... Orlauskas čia tą mintį turi, kad jie dabar yra kažkurie valdžioj kokioj ir, nu, kad čia išdavikai ar ten politikoj, ar ko čia tuo vat punktu siekia Orlauskas? Hmm.
Bet mūsų valdžia buvo pilna tų pačių sovietų vietoje, kai tas paždas buvo duotas, o reikalinga būtų dėl to, kad išvalyti iš ministerijų šnipus. Ar tu sakai, kad dabar yra mūsų valdžioje šnipų? Tai, kad kažkada, tipo, dirbo, tu manai, nu, tipo, pavyzdžiui, ten bendradarbiavo kažkaip, tu manai, kad jie ir dabar, tai reikštų, kad jie ir po 30 metų yra šnipai ir panašiai, ir kad nedirbo Lietuvos naudai, tipo, tai nereikštų to. Tai gali tai reikšti, bet nebūtinai reikštų tą. Ir čia yra turbūt blogesnis dalykas. Jo, turbūt blogai idėja būtų paviešinti. Netgi be argumento, kur introvertas pasakė. Nes šitos gaunas tada teisimas žmogaus darbo gautus nevertinant jo sprendimus, nevertinant jo, tarkim, argumentaciją tų sprendimų ar kažką, o tai, kad kažkada kažką jisai, žinai, suvalgė blogai. Ir čia man tas turbūt labiau nepatinka. Gerai, įsivaizduokim, kad ten yra kažkas Lietuvoje, kas, nu, gal buvo jaunesnis, gal biški durnesnis, gal per spaudimą kokį huizną. Nu, dėl whatever reason, jis būtų va tuose sąrašuose bendradarbio, ne. Bet dabar pažiūrėjus, jisai per pasunius ten, kiek čia, 20 metų, priėmė visus sprendimus, kurie labai geri Lietuvai buvo, pavyzdžiui. Ir dabar atskrindžia, įsirašuosi. Okay. Ir mes dabar visus jo tos sprendimus nubraukiam, ar kaip, jį vertinam kaip išdaviką, ar ką. Nes jis su žemė sumaišytų tie visi Orlauskai ir panašiai, o jisai galbūt Lietuvai labai ten, žinai, galėjo progresyvius sprendimus priimti. I don't know, kažkaip vien iš tos pusės, jeigu priema kažkokius sprendimus, kurie yra labai naudingi rusams ar kažką, tai mums nereikia žinoti jo, nu, mes galim tos sprendimus kritikuoti ir be to, I guess. Ir jo, ar va tas irgi dar, tipo, jie vis tiek yra tikrai, nu, dar stebimi tų žmonių, kur žino vis tiek. Ir jeigu jie ten kažkokius sprendimus priminėtų, kur negali paaiškinti ir atrodyti, tai lygiai taip pat jie, nu, būtų labai greit sutvarkyta čia, ne? Kažkaip labai abejoju ir, nu, ir netgi tas pliusas, tipo, net nebūtų pliusas to paviešinimo. Geriau būtų valyti visokias Astrauskaitės ir Ulauskus ir panašiai, negu kas ten buvo prieš ant metų trūkų. Jei sovietų laikais tu buvai politikoje, tu jau bendradarbiavai su KGB, nu, tas irgi teisybė, ten nebuvo kaip kitaip. O čia nėra paprasčiau, jie žino, kad tai niekas nedarys, tai yra nieko neviešins, todėl labai gerai rėkti visą gerką, kad buvo valdžia dengia. Kol tas yra teisybė, nu, ties šituo sakiniu tu ką norėtum užbaigti šitą temą ir viskas. O klausimas yra įdomus pamastyti. Ar turėtų, koks būtų pliusas arba minusas paviešint? Suprantam, kad, nu, galų galėje čia turbūt reikia, jo, bet, nu, tavo tas kaip ir uždaro mintį, o, nu, o mums šiandien įdomu, ką iš tikro padarys. Labiau įdomu visai pagalvoti, ar būtų tame nauda, ar ne, turbūt gal. Man rodos, pagrindinis visų noras KGBistų viešinimo klausimas yra dėl Landsbergio, nes yra dokumentas, kuris prašo įstoti į KGB ir pažada vykdyti užduotis. Nu, čia aišku, tikrai tiesa, bet kokiu atveju nusineši kapus senelis. Ok. Ko čia bijot, ar nekvizdu, kad viską pas mus galima nupirkt? Nu, man kas darosi akivaizdu, tai kad tu biškų, kad toks konspiratorikas panašus esi. Tas jau man daros labai akivaizdu, bet anyway. Tai aš nežinau, man atrodo, aš likčiau pritarti šitai pozicijai, kad turbūt nėra didelės priežasties ar net logikos, kad paviešint kažkokius tos sąrašus. I don't know.
mes realiai galim pradėti viešinti kaip valstybė. Netiek daug nusimanau tikrai. Savo informatorius. Ach, tu buvai galbūt mafijoj ir viešinai mafukų nesąmonės ir paskui už tai gavai lengvesnį nuosprendį, paviešinam tave, nes vėlgi reikia išviešinti visus, kurie dirbo su mafija. Arba galbūt tu liūdėjai politinės korupcijos byloj, vėlgi tave reikia išviešinti, nes visuomenė turi žinot, kas žinojo apie korupciją ir taip toliau ir panašiai. Vėlgi, išėmus iš konteksto, galbūt čia net netrodytų toks blogas punktas. Bet realybėje, teisinėje valstybėje, čia yra visiška teisinė Lietuvos valstybės savižudybė, tiek moralinėme lygyje, tiek teisinėme lygyje. Dėl to nenuostabu, kad jie to nori, nes vėlgi, daugumo iš tų punktų mes pamatysim, kad punktas skamba labai gražiai, bet kai tu pasigilini, tu supranti, kad jeigu jis būtų įvykdytas, Lietuvai dėl to būtų blogai daugybė lygių. Antras punktas. Okay, iki antro punkto dar paskaitysiu. Kas iš to, kad... Blet, pala, perskis čia. Kas iš to, kad paviešins KGB, jeigu net dabar nieko nepadaro žmogui, kuris važinėja pas Lukašenką ar po visokios Maskvos... Tas irgi teisybė, jis. Aš nežinau, nu, tas nepadaro, kurie ten labai jau siaučia padaro, ta, bet, I don't know. Aš nepamenu, ar Latvijoje, ar Estijoje buvo iš karto paskelbti visi bendradarbiavę ir buvo uždrausta dirbti politikoje ir valstybės tarnyboje. Viena iš šių šalių prieš kelis metus išviešino, tai valstybės yra pridavusios bendradarbiavusios. Pala, nesupratau, aš nepamenu. Ai, iš karto turėjau minį ten, iš karto, okei. Okay. Ir jiems buvo uždrausta dirbti politikoje ir tarnybos, okei. Okay. Viena iš šių šalių prieš kelis metus išviešino, taip ir valstybės yra pridavusios bendrabiavusios. Ok, čia dar mažiau nusimanau. Ir ką jie iš to pasiekė, I guess, kas jiem nuo to buvo, ar pliusas, ar kaip jie reagavo, tarkim, aišku, situacija, I guess, šiek tiek kitokia būtų vien dėl šito pažado tada, I don't know. Žiūrėkit, buvo... Iliustracijos komisija ne viena ir buvo N sąrašų išviešintų KGB bendradarbių. Tie, kurie prisipažino, jie buvo įslaptinti ir net jokios kalbos negali būti apie prisipažinusių išviešinimą. Orlausku ir Janutieniu rėkame apie dar kažkokius išviešinimus politinis bullshit, nes daugybę metų bando pritemti, kad Landsbergis yra buvo KGB bendradarbis. Čia tipo jo, kalba, čia taip suprantu tada, kalba apie tos, kurie prisipažino prieš daug metų tipo ir nu su jais buvo padaryta, kaip čia, Lietuvos ir jų buvo. Jo, aš nežinau, man atrodo nėra prasmės, man atrodo tai tik pakenktų mūsų dar labiau čia tai nesantvarkai politiniai, nes ir taip per daug reiškis. Bet, ble, čia detalės svarbu, kuriuo aš vis tiesiog nežinau. O kad politinis bullshit, tai jo, čia ta, tai visi žino, o tas ir yra, kad vietoj to, kad atakuoti, žinai, kažkaip vertinti, o tas ir yra, blėt. Yra žmonių tipai ir vat kai kurie žmonės tiesiog negali, aš nežinau, jie tiesiog atsisako supras dalykus, ar jie nesugeba, ar negali. Ir kai žmogus atsisako supras dalykus, tada jam svarbu yra ne argumentą pult, o žmogų pult. Ir iš to Orlausko, Lekstučių, iš visų jų publikos, jie yra susirinkę visus tos žmonės, nu gal ne visus, bet daug tų žmonių, kurie vat atsisako galvoti tiesiog vieno, dėl vienos ar kitos priežasties. Ir todėl tau yra labai svarbu galėti pavadinti žmogų kagabistu, landsberginiu, sisteminiu. Ir dar 100 kitų žodžių. Nes tada tau nereikia naudot ar daryti to, ko tu negali, tai yra vertinti argumentų. Ir tu gali tiesiog kagabistai. Tai jo, jiem būtų labai naudinga tas, nes argumentų tarsi neturėtų, bet tada turėtų kagabistas, o jiem to reikia. Nesvarbu, kad tai techniškai gerai, nu gerai jo kagabistas, o ką jis dabar blogo padarė? Nesvarbu, jis yra kagabistas. Ir aš vien dėl to sakau, kad čia Iš tokios pusės, kiek naudos būtų, aš nežinau, ar būtų. Tu čia numetėjai pripažinę, aš įjungsiu ir jums tada, kad jūs įsijungiau.
Pripažinę KGB bendradarbiai nebus įslaptinti visam laikui. Seimas prisipažinusių buvusių, čia 15 metų, sovietų saugumo KGB bendradarbių slaptumą linkę saugoti 75 metus. Šią savaitę po svarstymo pritarta tokiam įstatymo pataisos projektui. Projektą inicijavusi vyriausybė siūlė prisipažinusius įslaptinti visam laikui, bet čia nuostata pakeitė Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas, dėl įstatymo pataisos dar liko vienas balsavimas. Komitetas laikosi pozicijos, kas atsižvelgia kitų NATO valstybių praktikai, įslaptinta informacija negali būti įslaptinama neribotam laikui, ilgiausių laikų. Ai, tai čia net ne tai, kad kažkokį sprendimą priėmė ar panašiai, čia realiai NATO direktyva, nu, kad ir ilgiausių kokį galėjo nustatyti. Taip pat pažymė, kad įslaptinimo terminas pagal galiojančius teisės aktus gali būti pratestas. Svartant teismo, klausimas Seimo vicepirmininkas demokratas Arvydas Sysas pareiškia, kad buvusius slaptus bendradarbius reikėtų paviešinti. Man nevienodai, kad tie žmonės, kurie savo laiku knisa daugelį žmonių smegenis, pirmieji nubėgo ir prisipažino. Šiandien turi apsaugos statusą ir toliau gali galbūt galimybę knisti smegenis kitiems žmonėms. Na prasme, jeigu dabar sprendimą reiktų priimti, aš turbūt už tą, kad jiems griežtai negalėtų, nu, būti leistam dalyvauti jokioje politikoje ateity ir niekur. Turbūt aš už tokį sprendimą būčiau, bet dabar jau kaip priėmė tą sprendimą, tai turbūt dabar tikrai negali grįžti ir to pažado keistaigės ir panašiai. Praėjo 25 metų, aš nejaučiu jokio pykčio tiem žmonėm, prašiausiai aš noriu žinoti apie tuos žmonės, kurių tokių, manau, dalis yra ir politikoje yra, kalbėjo Sysas. Tuo metu frakcijos tvarka ir teisingumas atstovas Valdas Vasiliauskas pati vadino tragikomišką, nes prisipažinusieji gali būti paviešinti, o to nepadariusieji lyg šešėlyje. Visų žmonių, kurie vis dėlto paklausė Lietuvos įstatymų ir prisipažino buvo apie 1,6 tūkstančio žmonių, pasidarė juokinga padėtis, nes pasibaigus terminų jos galėjo atskleisti, o tie, kurie neprisipažino, kurie toliau dirba savo darbą ir kurių yra kur kas daugiau, jei juokiasi iš prisipažinusių, tvirtino Vasiliauskas irgi įdomiai. Šiuo metu įstatymas numato, kad prisipažinusių buvusių slaptų kaip bendradarbių duomenys įslaptinami, tačiau nenustatyta iki kurio laiko. Okay. Valdančiosios koalicijos politinė taryba prieš kurį laiką svarstė galimybę paviešinti asmenis, kurie prisipažino slapta bendrabiausių sovietų saugumu, bet idėjos atsisakytas, sužinojus, kad prisipažinusiems buvo garantuotas slaptumas. Remiantis išlikusią KGB dokumentinė medžiaga, daroma prielda, kad nuo 1941 metais su LTSR KGB slapta bendrabiavo 118 tūkstančių asmenų. Okay. Jūs ką dar parašyt? Mano mama su dabartiniu vyru istorikai yra. Kai vyko perestroika, pas mus Lietuvoje, sakė, buvo 2 mėnesių tarpas, kai konkrečiai dokumentus vogė iš archyvo, o ir likusių pilna su išplėšytais puslapiais. Sakė, kad realiai atsekti visus net būtų žiauriai sudėtinga. Nu jo, bet čia nekalba turbūt apie tuos, kurie neprisipažino, čia kalba apie tuos, kurie prisipažino, o kad atsekti visus, tai, jo, tai klėlį būtų labai sudėtinga. Kaip ir daugumoje užsienio šalių būna įslaptinamas ir mėgiai metam, kad visi būtų mirę pretty much. Nu, tipo jo, aš nežinau, kaip būtų teisinga. Jeigu grįžtumėm laiku atgal, aš dabar tokios pozicijos būčiau, kad tada tuo metu reikėjo pasakyti, kad gerai, bet jūs negalite ir niekad negalėsit politikoje dalyvauti. Man atrodo, tas būtų fair sprendimas. Gal, bet aš netgi aš dabar sukuriu argumentų, kad gal ir ne, nes galų galiai irgi jaučiu ir netgi tuo metu būtų atkritę daug, kurie tikrai paskui daug gerų dalykų galėjo padaryti ir padarė, nu, nes nebūtų tiesiog kitų, kas į politiką gali eiti iš viso ir panašiai, kurie ten nusimanytų, okei, nesvarbu. Bet tarkim, gal tokį priimt, okei, tvarkoju, bet dabar viešint, man atrodo, nesąmonė būtų. Ir jis sakau, tik tais duotų įrankių tiem, kuriem užtenka užmest etiketę ir jiem nesvarbu žiūrėti veiksmus konkrečius. O man tas labai erzina, kai žmonės žiūri, nes man ištisai tą daro, pažiūrėkite tuos suverenus. Tu duchas, tu minedas, tu daunas. Gerai, o ką nors neteisingai pasakiau, tu duchas, tu... Okei, okay, supratau. Nu, man vien tas jau nepatinka, bet sakau, čia toks klausimas įdomus, bet
per mažai aš nusimanyčiau, man atrodo, bet aš linkčiau į tokias pozicijas. Pagrindinis dalykas, dėl ko gerai būtų buvę išviešinimas ir uždraudimas dalyvauti politikoje ir valstybės tarnyboje, vien dėl to, kad nebūtų visokių suknistų konspiracijų, dirba Rusijai, putinistai veikia prieš Lietuvą, bet vėliau dabar, kad ir kaip kreivai pažiūrėsi, bet negali paneigti 100%. Kol tas yra true, tipo aš labiau ir linkęs vertintas sprendimus tiesiog. Gerai, kurį konkrečiai sprendimą priėmė, kuris yra prorusiškas ir tada žiūrėti. Ir vertinti pagal sprendimus, jeigu žmogus priims ten 100 sprendimų, kurie visi labai rusam naudingi, tada mums net nereikia žinoti, ar jis buvo KGB agentas ar ne, mums reikia tiesiog, nu, jį išmesti, nerinkti ir panašiai. Ta etiketė realiai, nu, nieko neturėtų keisti dabar, kaip aš vertinčiau, ar ten politikas geras, ar sprendimus gerus priiminėja, ar panašiai. Nes čia esmė yra tokia, kad nu, tų interesų gali būti ne tik, kad tu KGB agentas, nu, pats blogiausi ten ir panašiai, Matijošaičio, žinai, tie sprendimai ten, va, padarė schemą, jo ten visi pralobo giminaičiai, ten sūnus ir panašiai. Tai yra blogas sprendimas. Man nesvarbu, jisai agentas, ar jisai kokią praeitį turėjo, ar jisai ruloną tualetinio popieriaus į vieną ar į kitą pusę deda, ar jisai, man tas nėra svarbu, sprendimas, objektyviai. Nu, ir pagal tą noriu vertinti, o ne pagal etiketę, kad prieš 30 metų jis kažkur pasirašė dokumentą ar kažką padarė. Tas, sakau, tik apjuodina visą tą mąstymą. Bet, I guess, tie žmonės ar taip ar taip, to mąstymo neturi, kurie tą ir darytų, tai... Bet turėtų įrankį, I guess, kur galėtų turi... I don't know, nežinau, nesvarbu, gerai, reikia žiūrėti action, nes čia užsitęs labai. Bet čia įdomus gan klausimas buvo. Panaikinama proporcinė Seimo ir savivaldybės rinkimų sistema. Oi, sorry, tai dabar antras, jo. Punktas. Panaikinama proporcinė Seimo ir savivaldybės rinkimų sistema pagal partijų sąrašą. Net nežinau, ką tai reiškia. Originalai visada labai myli. Nes esmė yra ta, kad jeigu mes žiūrim į vienmandatės, vienmandatėje praslyst esant marginalui yra ne taip jau ir sunku. Ai. Pasižiūrėkite tą patį gražulį. Tada galbūt mes kalbam ne apie parlamento rinkimus, bet vis tiek apie rinkimus. Tai pasižiūrėkit į Malinauską Druskininkuose, Matijošaitį Kaune. Mano nebuvo toks argumentas, bet kadangi tu daunas, nu tai blėt ir nesprasi argumentų ir tau šeštą kartą nekartosiu savo argumentų. Tu jie tiesiog negirdėjai. Jeigu tu taip charakterizavai mano argumentą, tu literaliai negirdėjai ne žodžio, ką sakau, gerai laisvus. Ir daugybė kitų, pasižiūrėkit į Malinauską Druskininkuose, Matijošaitį Kaune ir daugybė kitų vietinių vadukų. Esmė yra ta, kad būt populistų mažai bendruomeniai yra žymiai lengviau negu visai lietų. Ir esmė yra ta, kad pavyzdžiui, tai, ką jie čia siūlo, čia atsit, o, čia žmonės savo lyderius išsirinks, nei velnės savo lyderių nesirinks. Jie rinks vietinius vadukus populistus. Ir esmė yra ta, kad dabar, kai mes turim parlamentą, jis atstovauja visą Lietuvą, kaip beje turėtų būti. Ir esmė yra ta, kad kai tu esi rinktas visos Lietuvos, tu ir galvoji, ką tu turi padaryti, kad būtų gerai visai Lietuvai. Bet jeigu okay. Visi parlamentai yra rinkti tik vienmandatėse, viskas, ką jie darys, tai jie rūpinsis savo vienmandatę. Prie ko tai ves, ogi prie to, kad kai bus biudžeto dalybos, visi jie trauks paklodį į savo pusę. Nes vėlgi, jeigu ponas Kazys Debilas nepastatys Kalabybiški naujo futbolo stadiono prie mokyklos, kurią po 2 metų teks uždaryti, nes joj mokinių yra mažiau nei mokytojų, tai jo neperinks. Tai apie kokią valstybės viziją mes galim tada kalbėti. Ir esmė yra ta, kad tokiu atveju realiai fokusas nusistums į prasmes populistinės investicijas į regionus, kur galbūt investuot taip, kaip investuotų populistai nebeverta, taskaita to, ką reiktų daryti visos Lietuvos labui. Pirmas dalykas, kuris man ateina į galvą, tai yra valstybės gynimas. Vėlgi, mum reikia perkelti kuo daugiau pinigų, kurie yra dabar deginami beprasmiškai provincijai, į savo krašto apsaugą. Ir aš kalbu ne apie 2,5% nuo BVP, aš kalbu 3,5% nuo BVP. Lietuvai, pavyzdžiui, mano nuomonė, reikia pilnai mechanizuotos brigadų. Ir aš kalbu tankai suintegruoti su mechanizuotais pėstininkais, su organinė artilerija ir organinė oro gynyba. Tokio dalyko nupirkimas kainuotų turbūt 100 milijonų, gal net milijardus. Ir dabar jūs... Okay. Aš nepykit 10 metų UK gyvenu ir nelabai domiuosi, kas vyksta Lietuvoje, ko Malinauskas blogas, nes pamenu labai, jis ten aktyviai kovojo su švinim, tai gan normalus pasirodė. Jis niekom nėra blogus. Jis gali nepatik žmonėms, jis gali biškš... Nu, jis ir yra šališkas, aišku. Bet iš esmės jis labai daug naudos, sakyčiau, padarė paviešindamas tiesiog jo, vien Švinio situacija, vien futbolo situacija. Bet jo, ne apie tą Malinauską kalbėjo, bet nu, jis paklausė apie Malinauską, tai atsakys apie Malinauską.
Bet jo, tas vlogeris Malinauskas, apie kurį tu kalbėjai, tai jis daug kam irgi nepatinka, bet jis nėra blogas. Tipo, aš tikrai nemanau, man atrodo, daug labai naudos padarė. Kai kur suklydo, kai kur gal, tipo, nu jo, jis tikrai šališkas, nu, nes jis žmogus, tipo, viskas tas yra iš jo pusės, jo nuomonė ir panašiai, nors kai tyria vis tiek daug dalykų, vat, atskleidžia tokius dalykus nešvarius, kur paskui atgaras įvyksta ir su švinium, tai iš viso, ta LFF ten nu, labai užjudėjo ir ištraukė, vis tiek švinių gyvenimo pagadino kaip reikiant ir planus turbūt ten, bet jo, apie tą kalbant, tai taip. Jūs manot, kad jeigu būtų vienmandatėse rinkti žmonės, jie turėtų politinės valios tokiems sprendimams? Aišku, kad ne. Kam investuoti krašto apsaugą, jeigu tu gali tą futbolo stadioną pastatyti, kur kaime, kuriame jie žaista ties kokie 13 vaikų daugiausiai. Tad esmė yra ta, kad vėlgi šitas sprendimas yra grinai nukreiptas į pigų populizmą. Ir aš sakyčiau, kad šiaip tai turėtų pasiūlymas būti priešingas. Vienmandatės turi būti sunaikintas, nes vienmandačių dėka mes Seime turim tokius kaip, tarkim, tas pats Gražulis. Ar mes norim Gražulio Seime? Aišku, kad ne. Ir jeigu būtų vien partijų sąrašai, tokie debilai labai gražiai išsifiltruotų. Ai va, dar prisiminiau. Gerai. Kaip jūs pritartumėt, kad vienmandatės būtų panaikintos? Nes aš jų pritarčiau. Jaučiu. Vienmandačių pavyzdį, kai savo laiku per plauką beveik Paleckis buvo išrinktas į Seimą Naujojo Vilniuje. Tad vėlgi, precedentai yra žiaurus. Mum reikia naikinti vienmandatės, o sąrašus palikti. Nes tik sąrašais rinkti politikai gali užtikrinti ilgalaikę, nuoseklę, valstybinio lygio politiką. Einam toliau. Panaikinamos partijų finansavimas iš biudžeto. Politinių organizacijų veikla gali būti finansuojama tik iš savo narių mokesčių. Nes ar nepartinėmis neįmanoma papildyti Seimą. O gerai, o tai blogas dalykas ar geras dalykas? Čia jo argumentas tada kaip ir būtų, tas nepartinis tipo ir veiktų, ne, vien, nu, ne bendrai valstybės naudojo kažkokiais savo agendai labiau, nu savo, kad tipo turi su partija eiti. Tai tikrai čia būtų blogas dalykas? Nes jo, vėlgi, kaip jis sakė, tada išvengtumėm tokių kaip visų gražulių. Kai demokratijos tikslas asmenėti tam tikras populiacijos dalis, o ne kažkokios lokacijos, tai jo. Kaip Amerikoje, nesu partija, jeigu žmonės tave myli. Manau, dabar sistema yra ok, 50-50. Pritarčiau vienmandačių naikinimui, jeigu būtų galimybė atšaukti patekusius į Seimą, nes užpisa negi vaikai priešinkimus vieną dainelę varo, paskui varo savo. Ką vienas žmogus gali padaryti realiai su partijos pagalba lengviau kažką nuveikti. Aš abie jokiais klausimais nesu 100% susisprendęs, bet aš linkčiau, kad aš būčiau už ir aš 7% linkčiau. Tai jo, jeigu turėtumėt gerų argumentų, gal ir, nu, pakeisčiau nuomonę, bet aš nesugalvoju labai gerų argumentų tam. Okei. Ir gyventojų laisvanoriškai skiriamos savo pajamų mokesčio dalies. Man tai buvo sumajausiu. Man tai yra taip jokinga, kad tu skaitai šituos punktus ir tu pamatai, kad istorija švituoklė nusišvitavo praktiškai visiškai kitą pusę nuo to, kur kažkada buvo. Aš atsimenu, kai aš dar buvau vaikas ir paauglys ir ten buvo pirmieji rinkimai su darbo partija, kur ten darbo partija netgi buvo valdančioji koalicija su Brazausku, jeigu gerai pamenu. Ir aš labai gerai pamenu, kad ten buvo liktai skandalo, jeigu vėlgi gerai pamenu, aš galbūt galiu klyst, kad kažkas pasižiūrėjo darbo partijos buhalteriją ir ten kažkaip gavos, kad... Nu, tipo, aš matau tame kaip ir pliusą, kad, nu, tai parodytų, kad tu actually dirbsi su kitais politikais ir actually mokėsi dirbti su kitais politikais. Tai tu turėsi priklausyti partijai, nu, turėsi ją patekti kažkaip. Kitas gal minusas, kad tu savo, bet tu vis tiek gali savo nuomonę viską atstovauti. Ir aš nežinau. Žinai, yra gal minus, yra plius, bet man atrodo pliusų daugiau ir... Ir jie, yeah, I don't know. Norintis Seimą reikia būti, būtinai partiją šaukti, nežinau. Jo, norintis Seimą turi būti politikas.
Nesutiko su partijos pozicija ir buvo nuimtas iš posto ir išvytas iš frakcijos. Ai, okei. Okay. Čia reikia mąstyti, ko į tos Seimo norėti, jeigu dėl Lietuvos tai geriau su kažkuo, kas artima tavo požiūrį. Bet čia tas ir būtų gal minusas persivintas, kad tas tavo požiūris tada tampa watered down, kaip lietuviškai neįsivaizduoju. Bet jeigu būtų vien partiniai, išeitų praškai tik tie, kurie eina pirmais numeriais partijoje. Irgi tai nėra gera praktika, kadangi turint partiją ir esant lyderių statysi apie save žmonės, kurių gal nenorėtų matyti Seime. Nežinau, ar lietuviškai, nu, turbūt artimiausias žodis būtų, bet nežinau, ar jis tą pačią reikšmę turėtų, ar yra kažkas taip sakė. Bet jo, nežinau. Gerai, gal dabar šiam 5%. Būk, kad balsuočiau, kad panaikint vien mandatas. Ar gerai, aš jūsim toliau. Mes nekalbam vėlgi jasno, ir ten ir kitam žmogui, kur atsakiau, mes Vasatui, kur sakiau prieš tai. Mes nekalbam, ką padarys, mes kalbam tiesiog apie pačią idėją. Tai tie pasakymai, nėra šansų, kad tai padarytų. Jie nulį prideda diskusijai. Čia ne apie taigi kalbam. Pavieniai partijos nariai ten grinais įneždavo ten kokius 3000 litų, 5000 litų, 2500 litų į rinkiminę sąskaitą. Ir kai žurnalistai pasidomėjo, pasirodė, kad tie įnešantieji yra socialų žmonės, kurie gyvena iš pašalpų. Ir kai jų paklausė, ar jūs įnešėt pinigus, jie buvo maždaug atsikniskit, mes nesuprantame, apie ką jūs kalba. Partijų finansavimas iš biudžeto atsirado dėl to, kad jeigu partijas finansuoja tik paprasti žmonės, atsiranda labai geras pipeline'as į partijas pumpuot privačius pinigus okay. Ir praktiškai užsimt legalių lobizmų. Tiksliau, ne tai, kad legalių lobizmų, bet legalizuot lobizmą. Nes tiesiog, pavyzdžiui, nežinau, aš noriu kažkokio tai sprendimo parlamente, ir žinai, ta prasme, aš tiesiog tam tikriem žmonėm, kurie savaime, aišku, bus išrinkti vien mandatėse, tiesiog ten pamoku po kokius 5-10 tūkstančių eurų ir žinot, ta prasme, čia nėra kyšis, nes tai buvo parama jo rinkiminiai kampanijai. Nu ir primin, ta prasme, jie pinigus gavo ir jie paskui gali gražiausiai atidirbinėti. Ir vat būtent tas finansavimas iš biudžeto ir atsirado dėl to, kad buvo norima kaip įmanoma labiau tą sumažinti reguliuoti. Yra įspūdinga, kad švituoklė taip nusišvitavo, kad mes dabar grįžtam prie to, kad ai, finansavimas iš biudžeto yra blogai. Ne, finansavimas iš biudžeto buvo skurtas tam, kad bent jau sumažint korupcijos ir lobizmo tikimybę. Tarsi, ar jie bent supranta, kaip veikia politika? Ar jie čia iš principo ką tik... Aš net nebūčiau įsivaizdavęs, ką šitas punktas iš esmės gali reikšti, jis argumentą davė tokį, bet jo, tas, čia prisimenu, kai kalbėjom, kai žmonės nesupranta, kodėl egzistuoja tam tikri dalykai mechanizme, jie galvoja, kad jų nereikia ir nori juos panaikinti, kur aš rodžiau tą pianino, kaip veikia. Tai čia grinai tokia priešti vat ir davė, kad nu, neveltui atsirado šitas dalykas, o... Dažniausiai buki žmonės, kurie actually nesupranta, kodėl atsirado toks dalykas, nori jį panaikinti. Aišku, kartais būna, kad priemi sprendimą, nu, kažką pataisai padaryti, ne pats geriausias variantas ar panašiai, bet tada reiktų pasiūlyti, koks geresnis turėtų būti sprendimas vietoj šito, o ne tiesiog panaikinti. Jo, anyway, gerai. Tik prisipažino, kad nori legalaus būdo prekiauti priimamais įstatymais. Norim tai. Kitas punktas. Demokratinėse rinkimuose turi konkuruoti ne pinigai o idėjos. Politinių partijų finansavimo iki šiol skirtos biudžeto lėšos panaudojamos rinkimų lygiateisiškumui ištikrinti ir skiriamos kiekvienam politinės kampanijos dalyviai po lygiai rinkiminiai kampanijai finansuoti. Kitas lėšas naudojantieji šalinami iš rinkimų. Nu, gerai, aš galbūt praeitą punktą perfrazuoju, kad žinot, pinigai negali būti skiriami konkrečiam žmogui, nu, tai gerai, skirsim partijai. Koks skirtumas? Ar politiniam judėjimui, čia kaip jau užvadins. Bet dabar žiūrėkit, su šito punktu yra irgi problema. Tarkim, kad va, ateina rinkimai ir tarkim, aš noriu užsidėti pinigų. Ką aš darau? Aš einu į rinkimus. Nes nesvarbu, kokio aš dydžio politikas. Nesvarbu, kiek žmonių mane remia. Jeigu aš sugebu patekti rinkimus, valstybė man privalo lygiateisiškai duoti tiek pat pinigų, kiek kitiem. Nu tai ir gerai, tai vadinas, per kiekvienus rinkimus aš vis einu į rinkimus, aš vis juos prapilu, bet aš vis gaunu iš valstybės kažkiek pinigų. Savaime aš galbūt tų pinigų nebus daug, galbūt keli tūkstančių eurų, bet hei, pinigai yra pinigai. Tad
vėlgi, šitas punktas realiai susiveda į tai, kad, hei, mes esam politiniai marginalai nuliai, mūsų nieks neremia, nes visi supranta, kad mes šūdo verti, bet davai bent jau duokit pinigų degtiniai ir Zagironui. Nu ir dar būtų gerai, kad ant Zakusko užtektų. Judam toliau. Įstatymų įtvirtinama politinių partijų ir politikų atsakomybė už valstybės valdymą ir atstovavimą piliečių interesams. Nustatyto apygardos rinkėjų skaičius pageidavimų rengiamas balsavimas dėl Seimo savivaldybės tarybos nario ar mero atšaukimo prieš terminą. Tapęs premjeru ar vyriausybės nariu, Seimo narys netenka Seimo nario mandato. Pala, man čia reikia dar kartą perskaityti. Įstatymų vertinama politinių partijų ir politikų atsakomybė už valstybės valdymą ir atstovavimą piliečių interesams. Tai žadi ir turi būti statymiškai įtvirtinta, kad turi tesėti. Okay. Nustatyto apygardos rinkėjų skaičius pageidavimu. Rengiamas balsavimas dėl Seimo, savivaldybės vyriaus nario ir mero atšaukimas prieš terminą. Tai čia ką incomingas rašė. Atrodo, jo. Šiam penki rembo, šiam penki. Bet tipo, kad turėtų būti statymiškai, kad galėtum prieš terminą pašalinti. Tapęs premjeru ar vyriausybės nariu, Seimo narys netenka Seimo nario mandato. Gerai. Ar turėtų turėti? Aš galvoju, ar tai netrukdytų daryti darbo. Ar paskaip tik skatintų daryti darbą, savo pažadus vykdyti. I'm not sure anyway. Pats galas, nenoriu pauzinti ištisai. Neturiu, man atrodo, Fiberija liktais taip yra. Dabar aš nepamenu, tengi neseniai ką tik ekskursija turėtų buvo. Skatinti. Ar tai premjeras negali būti parlamento narys Švedijoje ir ministrai, aš nepamenu. Bet su paskutiniu sakiniu, nu, nieko blogo nėra, nei šilta, nei šalta. Bet šita dalis yra iš tikrųjų žiauriai tripi. Nes dabar pagalvokit, vienas pagrindinių dalykų, kurio mes norim politikoj, tai yra... testinumą. Ir taip pat labai neretai būna, kad politikai įsivelia į situaciją, kai galbūt jie turi priimti sprendimus, kurie trumpalaikiu atžvilgiu galbūt nebus labai populiarūs, bet ilgalaikiu atžvilgiu suveikia labai gerai. Pavyzdžiui, Landsbergis mus išvedė iš Sovietų Sąjungos, iki šiol yra nuoširdžiai nekenčiamas, kad sugriovė kolūkius. Kubilius mus du kart išvedė iš finansinių krizių, tai yra iš Rusijos krizės ir 2008 metų krizės, universaliai nekenčiamas. Ir galima būtų sugalvoti dar daugiau pavyzdžių. Ir dabar įsivaizduokit, tarkim, bet vyksta mokesčių reforma, tokia kokia darė Kubilius. Tai yra jų vyriausybė atėjo, rado, kad socdemai išleido visus pinigus ir dar prasiskolino ir realiai valstybės finansai yra didžiulė skylė. Ir jam reikia ant smūgio organizuoti kažkokią finansų reformą. Ir įsivaizduok... Jo, blėt, iš tikro, čia geras pointas iš tos pusės, kaip iš The Wire serialo, aš dabar pagalvojau. Kur ten trečiam ar kad kuriam sezone tas baltas meras į Baltimore kandidatavo ir išrinko. Ir jisai žadėjo daugą. Jisai žadėjo pareigūnams algas pakelt, kraimą sumažint, nusikaltimus ir panašiai. Bet ten tam seriale, pavyzdžiui, va tą ir parodė, kad tu gali būti, ir jis tikrai, nu, nuoširdžiai tą norėjo pataisyti. Bet jis atėjo ir tai politika apibūdino, kad maždaug tu atsisėdi ir nuo pirmos dienos tau ateina ir neša, žinai, kaip ten, bowls of shit ir tu turi jas ėsti, visos bendruomenės su savo problemom. Bet anyway, jisai žadėjo tą, žadėjo ir tada paaiškėjo, kad mokyklos yra ten deficite 50 milijonų or whatever. Nes tas mokyklų skolas ten atkelinėjo kiti merai metų iš metų ir dabar priejo ir jam reikia dilinti su to. Ir jis nebegali algų pakelt, o jis kaip tik turi netgi sumažinti algas pareigūnams, nes mokyklos literaliai visos ten užsidarytų ir pizdanų, tipo. Ir, nu, tas yra, kad tu gali žadėti ir tikrai norėt padaryti, bet tiesiog situacija gali... Pist karas kas nors prasėda. Okei, okay, kas galėjo tą numatyti? Pist kažkokia kita situacija. Dvi kadencijos atgal kažkas priėmė sprendimus, kur dabar kažkokia krizė. Ir tau reikia su jie dylinti kaip politikui. Ir tu negali literally savo prie geriausių norų negali įgyvendinti šito pažado. Tai ar tikrai mes duotumėm dabar random Lietuvos autistui, išrinkau, bet nesuprantu, vat, kad tokia situacija gali būti, ir davai keičiam, priminėjom random žmogų, kuris tada tuo momentu gali kaip tik užsiimti daug labiau tuo populizmu, kad va, aš išspręsiu šitą problemą, kuri dabar tipo atsirado. Ir tada davai, tupi žmonės, renkam jį vietoj to, kuris vat, sudaužė savo pažadus. Ir gerai, šitas pažada, nu, galbūt ir patesės, nes jis, nu, atėjo žinodamas su kuo dylins.
Bet taviškas nesubreikino pažadus, nu, neturėjo galimybių. Tai nežinau, ir tai tiesiog ir dalintų, ir kaip jis sakė, testinumą dar labiau naikintų tą tokį, ir tu net neduodi progos, nežinau, čia, vat, aš iš karto sugalvojau tada su tuo serialu, tai čia būtų argumentas prieš tą, kad galėtum tiesiog random numerst. Išrinkai, išrinkai, per kitus rinkimus galėsi balsuoti, pažiūrėti, vertinti taigės, bet kas mėnesį ten tada nuvertinėti, ar tikrai būtų didelis pliusas? Gerai, nu, tokį sugalvojau kol kas ir žiūrim, ką toliau jūs įsakys. Žiūrėkit, vidury va, šitos finansų reformos organizavimo, žmonės išgirsta, kad mokesčiai kils, pensijas galbūt tam kartui sumažinam, ten vienokios ar kitokios išmokos yra nubraukiamos nenustatytam laikui. Jūs manot, žmonės nepradėtų atšaukinėti tokių politikų iš, pavyzdžiui, parlamento? Aišku, pradėtų. Ir va, ką aš noriu pasakyti, kad kartais politikai turi priimti nepopuliarius sprendimus, kurie galbūt degina jų politinės karjeras, bet kurie yra geri valstybei ilgą laikę prasme. Tai dabar įsivaizduokit, vyksta va, finansinė krizė, reikia staigiai daryti mokesčių reformą. Ir žmonės pradeda masiškai atšaukinėti Seimo narius iš parlamento. Tad vietoj to, kad parlamentas vykdytų tai, ką turi vykdyti, jie visų pirma turi galvoti, kurie nariai kada iškrenta, jie turi organizuoti naujus rinkimus vienmandatėse ir jokia reforma nėra įvykdoma. Taip tariant, jeigu šitas būtų priimta, mes iš principo turėtume situaciją, kai Lietuvoje būtų nuolatinė politinė krizė, nes niekada nebūtų stabilios valdžios. Aišku, jūs galite sakyti, bet tai politikoje tada stengtis dėl žmonių. Ne, ta prasme, ką aš jums sakau, kad ne visi sprendimai trumpuoju laikotarpiu yra populiariai. Vat tas ir yra klausimas, kai aš pradžioje išdavau, ar tai skatintų dirbti, nu, tipo geriau, ar tai kaip tik skatintų konkrečių pažadų nedalinimą, tokia evoliucija politiko, kad jisai niekad negalėtų už tai būti po nušalintas. Kita vertus taip, nėra gal tokios atsakomybės, bet ta atsakomybė vat ir yra techniškai, kad tu tada prarasi pasitikėjimą ir tavęs nerinks, nu, tikėkime, per kitus rinkimus, tipo, gal to ir gana, I don't know. Bet ši čia aš tikrai načiūriu. Bet tarkim, dabar linkčiau, tiek kiek argumentų girdėjau, dabar linkčiau, tarkim, irgi šiam procentu, kad nereikia, kad galėtų panaikinti. Kiek yra netikusių sprendimų reformų taip toliau. Jų ir buvo ir bus. Pavyzdžiui, jų ir buvo ir bus, bet čia netame klausimas. Jeigu kažkas žadėjo tą temą gerus sprendimus priimti ir pakeis kažką ir to nepadarė, tu tada tiesiog nebalsuok už jį daugiau kitą kartą. Čia klausimas, ar reikia vidury tiesiog. Nes tas sukeltų problemų, kai sakau, ir prie geriausių minčių tave kaip politika pastatysi situaciją, kur tu turėsi priimti sprendimus kažkokius ir spręsti kitą problemą arba negalėsi savo pažadų įgyvendinti. Ir tada bent jau ko nedarytum, tai to chaoso neįvestum. Ir vat tas kitas, sakau, šalutinis poveikis, kad tada politikai daug atsargiau turbūt tada, nu, būtų tokia, kur nieks nieko nežada labai konkrečiai. Kas tada būtų dar blogiau, tokie, kur jokios pozicijos už nieką neturi ir tada iš vis net, I don't know. Bet jo. Šiam 5%, kad aš sakyčiau, kad neturėtumėm. Galėt tada dabar tokioj pozicijoj būsiu. Bet nežadėsi, dabar nežadėsi, nieks nerinks, dabar tas žadėjimas yra iš viso didelė dalis ir tu gali norėti kažko smarkiai ir apeliuoti tam tikrus goalsus, ten, pavyzdžiui, pakelsiu algas ten švietėjams ir panašiai, I don't know. Bet jo, sakau, čia niekur mano pozicijom bus labai aiški šitom, nes čia per daug nenusimanauti. Čia išgirčiau porą gerų argumentų, ir persverčiau į kitą pusę, bet tokius, kokius dabar girdėjau iš to vat vieną video ir realiai iš jūsų čiate, tai va todėl ir yra, tarkim, šiam procentu, kur sakiau, prieš tai ten šiam 5, dabar skaičiau šiam procentu. Tai nėra sunku turbūt pakreipti, bet jo. Škaukių dėvėjimo įvedimą galima išmest politiką, nes kai kuriems nebus populiaru. Palauk, kurį išrinko politiką su pažadu, kad jisai neįves kaukių. Pala, nesupratau šitą. Čia vėlgi, ne už
ne už gerą ar negerą sprendimą priimtą. Už pažadų laužimą, kur padarė iš viso prieš gal tam, prieš situacijos susidarymui net ar panašiai. Anyway, gerai, žiūrim toliau. Bet nieko nėra apie rinkiminę kompaniją. Gerai, aš nesuprantu apie ką tu. Nesuprantu, kuom, ką tu rašai susijęs su klausimu. Gerai, aš kažko nesuprantu čia. Arba tu nesupranti. Muškimės. Nėra ten žodžio pažadai. Ai, nu jo, bendrai, čia rašo... ne, pala. Ai, atsakomybė už valstybės valdymą. Nu, tipo, ai, nu jo, čia ne už pažadus. Jo. Čia tiesiog atsakomybė už valstybės valdymą, tiesiog ar tu gerai valdai, kad, nu, būtum atsakingas. Okei, okei. Jo, jo, supratau gana. Okei, jo, čia nerašo, kad tik už pažadų. Vis čia labiau šnekėjo. Blet. Gerai, 5%. Dabar jau vos, vos tik krypstu. Dabar, iš esmės, nes labai sunku būtų palyginti, kas geriau. Ar turėti kažkokią apsaugą politikui, kuris žadėjo, bet negali pažadų įgyvendinti. Dėl tam tikros priežasties, ar tas, kuris tiesiog buvo išrinktas ir tada parduoda save ir visus sprendimus tragiškus priminėja. Ble, iš tikrųjų, aš dabar iš jūsų načiūr. 50-50. Actually, jo, nežinau. Tas vientisumas, sure. Understandable. Aš sakiau, kad labai nedaug reikia. Va, godai jasno, pointat, tą vieną dalyką realiai 10% dingo, nu. Tas, kas įvedė kaukės Kristų lauk. Matai, tu taip sakai, bet aš abejoju. Netgi šito klausimu. Čia nekalbu apie tai. Aš abejoju. Man atrodo, tie, kur labai ten reikia. Nu, blėt, kaukės šiaip jo buvo toks dalykas, kur jaučiu dauguma gal ir prabalsuotų. Nu, žmonės prestų, tai tu turi meni, kad pėmienas žmogus, pėmienas yra procentas, abejoju. Actually, abejoju. Net dėl kaukio abejoju, bet kaukės galbūt. Bet čia jau kita tema turbūt. Kiek tokius sprendimus turėtų žmonėm patikėti, nes žmonės iš esmės yra dėl bajobai. I don't know. Bet tas rinkėjų pasirinkimas iš mės politikus irgi nesąmonės rinkėjai, nesidomi politikai, tiesiog būtų vėl kompanija atskira ir davai išmetam į... Va tas yra Tommy Uber, kas man dar baisiau būtų, kad tai kaip tik skatintų tą populizmą labai labai smarkiai, o ne atsakingą darbą. O tai kaip tik skatintų populistinius tokius ir pažadus ir viską. Ir tada tie, kurie nebuvo išrinkti, jie galėtų labai garsiai rėkti, žiūrėkit, jis tokį sprendimą priėmė, aš tai tokio neprimsiu, davai jį išmetam man, už mane balsą. Nu, tipo, gerai, 5% kažkur, tarkim, kad jo, mano, kad neturėtų galėti. Nedirbtų, va tas, jo, čia, kur mano pradžioj mintis buvo, kad ar tai tikrai skatintų, ar tu kaip tik būtum man tiek užsijėmęs tuo, kad tu nedirbti negalėtum. Kas su kaukiam buvo blogai? Nu čia su kaukiam, matai, su kaukiam, kas blogai buvo, pačios kaukės nieko blogai su jom nebuvo. Bet kas su jom blogai buvo, nu, ir visam pasaulyje, tai įvedimas pats, nu, kaip praktikui tai veikia. Tipo, kad, nu, nu, tiesiog tupos taisyklės kai kurios. Ir aš suprantu, kad tu negali... Kai reikia greitai įvesti tą, tu negali apgalvoti visiškai visko ir visiškai visko prašyti, racionalių labai taisyklių sugalvoti, tiesiog visur ir viskas, okei. Okay. Visur užsidėkit ir tokią taisyklę, okei, okay. Suprantama. Bet va, tas ir yra, kad nu, įeini ten į restoraną su kaukė, tada atsisėdi ir gali kaukę nusimti, kol valgai ir neberei kaukės. Ten, nu, tas toks nelogiškas praktinis pritaikymas vietose,
ten, kur tas nusiminėjimas, rankom lietimas kaukių, kas dar blogiau padaro vos ne. Nu, tipo, žodžiu, tie dalykai buvo. Iš esmės su kaukiam, nu, nieko blogo kaip ir nebuvo, bet anyway. Ir būtent politiko gebėjimas priimti nepopuliarius sprendimus potencialiai savo populiarumo atžvilgių trumpuoju laikotarpiu yra kas atskiria gerą politiką nuo populisto. Ir esmė yra ta, kad vienas... A, jie grįžtų su to, to argumentu. Paprastas pavyzdys tai yra Argentina. 19 amžiaus gale 20 amžiaus pradžioje Argentina iš principo buvo beveik tokia pat turtinga arba... Ne... Gerai, žinokit, aš grįžtu prie šiam procentų bent jau dabar pozicijos, kad, kad neturėtų turėti teisės. Ir gal reiktų kažkaip kitaip sukurti kažkokią atsakomybę, kad paskatinka jie actually gerai dirbtų, bet ne tokiu būdu tada. Tai bent jau su šito aš tada šiam procentu dabar nesutikčiau, grįžim toliau. Netgi gal turtingesnė negu Australija ir Kanada. Bet kas nutiko, tai Argentinoje ištisai keitės valdžios, vyko revoliucijos, nebuvo jokio stabilumo. Dėl to Argentinoje iki šiol yra tokia, nu, nebūtinai trečio pasaulio šalis, bet tikrai negalvotume apie Argentiną kaip apie šalį, kur yra turtinga ir kur yra labai gerai gyventi. Tuo tarpu Kanada ir Australija, kurioje buvo... Argentinoje užpakalį didelį ar ne? Ar aš maišau? Brazilijoje tikrai... Bet ar Argentina tom irgi žinoma? I don't know, whatever. Dabirės čia nuokreipis buvo. Labai gerai prasigyveno ir dabar yra vienas turtingiausių pasaulyje. Ir būtent tas stabilumas yra tai, kas tai leido. Tad sakau, šitas punktas, jeigu jis būtų priimtas, jis vestų prie neįsivaizduojamų lygio nestabilumo politinio ir realiai blokuotų bet kokius sprendimų priėmimus parlamente. Kas galbūt labai stipriai susilpintų valstybę. Nes vėlgi, įsivaizduokit, politikai sako, kad mes uždarysim visas provincijų mokyklas, kur yra jungtinės klasės, o sutaupytus pinigus reinvestuosim į mechanizuotą brigadą. Tokius politikus taip staigiai nuneštų. Ir realiai tai yra sprendimas, kurį reikia padaryti. Tad vėlgi, čia yra visiškai antivalstybinis įstatymas. Judam toliau. Seniūnai ir seniūnijų tarybų nariai renkami tiesioginėse rinkimuose. Seniūnijos turi savo reikmėms skirtus finansinius išteklius, juos naudoja ir sprendimus priima savarankiškai. Aš šiaip nesu didis seniūnijų ekspertas. Čia nieko nežinau apie tai. Biudžetus jie liktais dabar turi. O dėl tų tiesioginių rinkimų, vėlgi, kiekvieni rinkimai kainuoja, čia va dar vienas yra dalykas. Dabar įsivaizduokit, ištisai atšaukinėjami parlamento nariai, tada ant viršaus atsiranda dar papildomi rinkimai ir aišku, šituos irgi veikiausiai galima atšaukti bet kada. Tai ne tik, kad ištisai Lietuvoje vyktų non-stop rinkimai dar ir kainuoja. Tai kitaip tariant, mes praktiškai valstybės biudžetą va šitaip varytume ant beprasmių rinkimų. Tai prasme, yra priežastis, kodėl rinkimai yra padaryti tokie. Aš žinau tavo šitos pozicijos. Politiko geras talonas yra tas, kuris gali priimti nepopuliarų sprendimą, o gal nepamirškime, kad politikai renkami atstovauti, nevaldyti. Ir atstovauja juos ir išrinkai. Ir jeigu tau nepatiks, kaip atstovauja, galėsi per kitus rinkimus nerinkti. Aš nesuprantu net šito argumento, ką čia vartyti mėginai. Jeigu susidarė kažkokia visiškai situacija tragiška, kur nieks negalėjo tikėtis, kai balsavai, bet tau tada nepatinka, kaip jis tave atstovauja, o tu už jį balsavai, tu tiesiog daugiau už jį nebalsuosi. Tai problemos kaip ir nėra, jis. O čia klausimas yra, ar tada vat nutraukti per vidurį, nes tau nepatiko, kaip jis tave stovauja, nes tame gali būti daug daugiau žalos, ką mes ir čia mėginom atsakyti. Nežinot, kiek geriau pagalvoti prieš rašant. Kokie yra ir kodėl galbūt rinkimus ir referendumus yra bandoma derinti. Apie seniūnijas tas tai visiškai nieko nežinau. Ir dabar jūs norit dar daugiau jų padaryti. Ta prasme, kas dabar yra blogai su seniūnijom ir seniūnais? Kodėl dar juos atskirai rinkti reikia? Vat, nu, nesuprantu aš šitą. Tada einam toliau. Pirmalaikiai Seimo rinkimai rengiami remiantis piliečių referendumo rezultatais. Tai vėlgi, maždaug, mum neužtenka, kad mes galim paleidinėti pavienius Seimo narius vien mandatės. Mes dar norim sverto, tarp kitko, paleisti visą parlamentą. Ir beje, šitas punktas labai gražiai susijęs su kitu. Tiesioginė įstatymų leidybos teisė galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 20 tūkstančių. Referendumų iniciatyvos teisė galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 100 tūkstančių. Nu, jie... Pala. Tiesioginė įstatymų leidybos teisė galinčių.
Aš nežinau, ką čia reiškia. Tiesioginė įstatymų leidybos teisė galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 20 tūkstančių. Referendumų iniciatyvos teisė galinčių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 100 tūkstančių. Nu, jie niekaip negali paleisti to nacionalinio referendumo, kur kartelė būtų 100 tūkstančių. Kurį referendumo. Keletas advokatavo, Respublika advokatavo, dabar visi marginalai advokatavo. Nes jie žino, kad jų yra mažai. Politinės pažiūros skiriasi, tai ne, va, čia irgi be labai yra jokinga, kad oi, Lietuvoj visų politinių partijų pažiūros vienodos ir programos tampa. Kai tas nėra realybė, marginalai praktiškai visi... Ar aš vienas nesuprantu Mugunsukso tos distinkcijos, atstovus, valdovus, kas tave valdo, šitam kontekste tai tą patį reiškia. Čia tipo, jeigu kažkas priema sprendimus, kurie tau nepatinka, jis mane valdo. Jeigu priema sprendimus, kurie tau patinka, jis mane atstovauja, ar tu čia taip skirstai? Ką tu čia nori pasakyti? Čia yra šitam kontekste vien ir tą patį žodį dalyką reiškia. Tu išrinkai žmogų, jis tave atstovauja. Jis, o tu sakai, kad valdo. Bet sakau, čia tik tada, ar jis tavo pozicijai pritars. Jeigu jis priims kažką, kas tau nepritarė, tada tu sakysi, jis valdo mane. Ne, jis atstovauja tave. Paskui rink, tada ir neatstovaus. Arba gali sakyti valdo, bet tai nieko nekeičia. Tada tu renki, kad valdytų tave. I don't know, aš nežinau, ką turiu minį, tu tiesiog belenka rašai. Kodėl religingi tikinti žmonės vedė, mažiau skiriasi ypač su vaikais. Neįsivaizduoju, net ar tvarkinga šią statistiką ir tolbiu dabar kitas temas. Visi to paties nori, tik tai galbūt ataskio neibiški skirias. Žinot, kaip kad skirias mižalų ir šūdo kvapas. Taip, kvapas skirias, bet vis tiek šlikštu ir vis tiek praktiškai rezultatas yra tas pats. Tai vėlgi, maždaug mes norim galėt atleist Seimo narius po vieną, bet tada atleist visą Seimą referendumu ir dar sumažinus referendumo kartelę. O dėl šito tai, kad tiesiog, va, atsakymas žmogaus. Ir jis kritikavo kitus apie argumentus kažkieno. Va, žmogaus. Kliedi. Jam atsakai viską, skaitai viską ir galų gale numeta. Nu ir būkit jūs, šiukšlės, stumimai, viskas. Argumentai baigės, argumentų nebėra, jisai kritikuoja dar kažką. Sakau, kai kurie žmonės negali tavo argumentų įvertinti. Jie geriau pavadins tave sisteminiu, trydalu, konservišku, landsberginiu, tapininiu. Ir kažkodėl jie visi palaiko tuos orlauskus visus. Nu, tipo, nu, ne orlauskus, bet tipo. Ir aš nežinau, ar tai yra tiesiog būtent žmonės, kurie vat ir nori tada, vat, kad paviešinės. Jie tada galės kagabinės, jisai kagabinės. Argumentų nebereikia turėti, nebereikia sprendimų vertinti, nebereikia logikos vertinti, nebereikia nieko to daryti. Nes ką jie labiausiai mėgsta, tai uždėti etiketę kokį bebūtų ir tai jau yra pakanka jiems. Ir va šičia ką ir parodė žmogus. All right then. Šok nuo tilto, daunė. Okay, viskas baigiau. Tiesioginį įstatymų lygos teisę galiojančių pasinaudoti piliečių skaičius mažinamas iki 20 tūkstančių, ta prasme, čia nei šilta, nei šalta, nes man atrodo, konstitucijai parašyta, kad dabar skaičius yra 50 tūkstančių, nėra taip, kad 50 tūkstančių ten atneša įstatymą ir jis priimtas. Ne, Seimas tiesiog turi jį svarstyti ir gali tiesiog atmest. Tad 20-50 tūkstančių čia, nežinau, ar kažką labai keistų, nu tik tai Seimui prineštų visokių kvailų įstatymų, kurių parašus surinktų visokiose šeimų maršuose ar kažkur. Hey. Ble, mimint galėtų jaučiu, su 20 tūkstančių jaučiu mimint galėtų visi tapinai po aldemiko ir panašiai. Toliau. Užtikrinama piliečių teisę kontroliuoti teismų veiklą. Nemažiau kaip 2/3 visų lygių teisėjų ir prokurorų etikų. Gerai, jeigu toks būtų, kad 20 tūkstančių, kažkas pasiūlytų, kad Seimas turi svarstyti ten, nežinau, prostitucijos legalizavimą. Laisvai surinktų. Gerai, by the way, čia biškai nuokrypis bus apie tą prostitucijos įteisinimą. Aš biškai pagalvojau, kad... Plet, iš tikro... Bus kažkada svarstumas, netgi pas mumis. Mes, aišku, atsiliksim, bet kažkaip... čia, kodėl aš apie tai šitą pagalvojau? Taip, kaip aš matau, kaip juda visuomenė. Čia dėl daug problemų. Vyrai nekenčia moterų, Andrew Tate, taigi moteris nekenčia vyrų... Ten niekas antrų pusių nesusiranda, bendravę su por žmonių buvau, kur ir su drauge vieną ir su vienu bernu bendravau.
Taip kaip man atrodo, kad visai nemažai žmonių labai sutiktų su transakcinė sistema tokia įteisinta, kur vieni galėtų saugiai tą teikti, kiti galėtų saugiai tą nusipirkti. Ir man panašu, kad tokio noro tai transakciniai, kaip čia, vietai, nu, populiarumas to ir auga, ir augs toliau. Tai čia vien iš tos pusės. Reiktų statistikos, kiek prineša dabar, jeigu nieko neprineša, tai galima gal ir pamažinti savo įstatymą, gal net galėtum pateikti su visai savo karalystės vergais, jo turėtumėm 20 balsų. Na štai už, honestly, tik jeigu būtų geros sąlygos darbuotojams, nu, kaip be būtų, jos bus geresnės negu kad yra, man atrodo, kaip be būtų jau netgi. Bet jo, čia nekalbant apie tai, kad aš už visas tas legalizacijas, nes, nu, tos priežastys kaip ir narkotikų ir šitos ir prostitucijos jo, priežastys panašios būtų legalizuoti, apmokestinti, visiems geriau nuo to bus. Bet aš kalbu vien iš tokio požiūrio, man atrodo dabar iš to transakcinės pusės, kad daug daugiau žiūri į tai ir jie. Yeah. Nesuprantu, kodėl tai nėra įteisinta, juk keičia legalų ir viskas normalu, moterim tik negalima boyfriend turėti, o toliau užsiregistruoji, self-employed deklaruoji, kiek uždirba metų galėjus sumok mokščius, vaukiu visų geriaus linkimi kalėjimus ir išrašykime baudos. Tas ir yra techniškai, nu, tu gali būti tiesiog laisvo elgesio mergina, kuri tiesiog gerą psichologinę pagalbą suteikia žmonėm, kurie tiesiog moka pinigus ir va individuali veikla ir tipo techniškai viskas legalu. Ar kažkas turi dabar, nu, kaip susieti, kad būtent už tatų sumokėjai pinigus, tipo užsėmė prostituciją? Ne. Tai čia net nežinau, čia aišku, bet jo, anyway, nesvarbu. Ko mes visi norim, žinai, inceliai Lietuvos, tai kad būtų, žinai, katalogai, kur būtų legalų, žinai, katalogai, kur išsirinkė ir visiems nuo to geriau neš. Gerai, čia aš mėginau bairę apie tą beržą klevą pasakyti, bet nesvarbu. Piliečių teisę kontroliuoti teismų veiklą. Nemažiau kaip 2/3 visų lygių teisėjų ir prokuroro etikos drausmės priežiūros komisijų narių sudaro tiesiogiai piliečių renkami asmenys. Ir vėlgi, atseit viską reikia rinkti. Viską reikia rinkti. Ir dalykas yra toks, kad čia mes iš principo pažeistume pagrindinį teismų darbo principą, kad teismai yra nešališki. Ir jeigu dalykas toks, kad jeigu piliečiai kontroliuoja teismų veiklą, tai iš principo teismai nebe... Beržas nimtų procesus, kad nešvali nepamirškim faktų. Jo, kad gal robotų dar laukiam vis dar. Beje, jo, aš nežinau kodėl. Ir ta, kaip ten ta buvo kita Lietuva, ta Vasiliauskaitės, Nidos ta partija, visi jie apsėsti su tais referendumais, kad literaliai už viską turi balsuoti žmonės ir viską rinkti, tipo, anyway. Bėra nešališki. Nes kas gaunas, kad jeigu tu esi, pavyzdžiui, nežinau, teisėjas ar prokuroras, ir galbūt tu nagrinėjai kažkokį tai, tarkim, marginalų tarpę populiarų žmogų, tarkim, celofaną, tai įsivaizduokit, jeigu dalis tų išrinktųjų būtų už, tarkim, tą celofaną, jie galėtų pradėti visokias nesąmonės prieš teisėjus, kurie teisė tą žmogų. Kitaip tariant, mes gaunam situaciją, kad jeigu tu sugebi kažkokiu būdu per populizmą ir panašiai prastum pakankamai žmonių į teismų priežiūrą, tu realiai gali pasiekti, kad jiem giminingi, ir aš turiu galvoju ne per giminių ryšius, bet per politinius ryšius, politikai praktiškai galbūt netgi būtų neliečiami. Ar ne tik politikai, bet ir žmonės. Nes gink dieve, prisiliesi ne prie to. Ar tų referendumų yra žiauriai daug, nes jie sprendžia svarbus kažkokius klausimus ir labai daug žmonių pasirašė, ar referendumų yra daug dėl to, kad yra labai labai lengva juos padaryti. Čia turbūt mano klausimas būtų, nes aš nežinau. Jie gal turi daug laiko ir dėl to patiktų iš viską balsuoti, nes bedarbiai juos supratau. Ir taip, all right. Nu čia turbūt atskira unikali, nu atskiras unikalus jiems dalykas. I don't know. Okay. To žmogaus ir staiga kontroliuotojai gali tau pridaryti nesąmonę. Aišku, šitas punktas, nu dar, bet kitas punktas, tai yra apylinkių teisėjai ir apylinkių... Taip, aš sorry, labai daug pauzinu, bet čia tokie dalykai. Mes funkcionuojam visuomenėje, kur mes turim, mes deleguojam tam tikrus dalykus kitiems žmonėms.
Jeigu man reikia namie remontą daryti ir aš nieko nenusimanau, aš kviečiuosi žmonės, kurie padarys man remontą. Jeigu yra teisėjai, kurie nusimano teisę ir panašiai, jie turi nuspręsti, o ne palikti didžiai daugumai. Didžioji dauguma yra tuparylos visiškai. Žmonės yra invalidai, protiniai atsilikėliai. Jeigu jie pradės už daktarus, pro visokius referendumus, manipuliuojami kažkokių psichų populistų, priminėti sprendimus, vietoj teisėjų priminėti sprendimus, taip, kartais ir baldžiai padarys blogą baldą, kuriem deleguosi tą, kartais ir tau remontą brokuotą padarys, kartais teisėjai bus papirkti, kartais visą laiką būstų, bet išeitis tikrai nėra viskam duoti teisę žmonėm tada, kad jie, o jais manipuliuoti net daug lengviau jau čia būtų, kad jie spręstų, o jie net nėra ekspertai, gal paliekam tą nors kažkurią vietą ekspertam, o ne referendumais, nu tipo... Prokuratūrų, teritorinių policijų komisariatų vadovai renkami tiesioginių piliečių balsavimu iš teisininkų išsilavinę ir praktiką turinčių kandidatų, įvedamas teismo tarėjo institutas. Ypatingai svarbiose bylose įvedamas prisiekusiųjų teismo institutas. Visų pirma, tai čia yra visiškai ne žemyninė teismų teisė, kaip aš suprantu, tad aš žinau, kad vėlgi marginalai labai nori visiems parduoti tą prisiekusiųjų teismų idėją, bet prisiekusiųjų teismai nėra panacėja. Iš principo prisiekusiųjų teismai yra grožio konkursas. Ir kitaip tariant. O ten nėra dar blogų dalykų. Nes ten, nu nežinau, Amerikoje gal ir veikia. Aš nežinau pliusų minusų to, bet yra ir minusų tame. Su tuo prisiekusiu teismu. Nes ten ir juos renka, kiek žinau, ir ten, jeigu random, nu dar priklausytų gal ir nuo gyvenimo to, nes ten kai kurie iš sąrašų rinkti gali, tai labai tuos prisiekusius renka, bet vėlgi, tu biškai deleguoji žmonėm tą, ar tikrai to reikia, I don't know. Tariant, vėlgi įsivaizduokit, nežinau, teisiam Paleckį, teisiam celofaną, teisiam dar kažką, ir įsivaizduokim, kad... Matai, aš nepasitikiu žmonėm, nes vėlgi, kai kuriem žmonėm užtenka, kaip tam čuvakui užtektų, kur buvo, nepamenu jo niko. Jis kagabistas ir viskas. Jis net nevertintų, kritiškai nevertintų tų dalykų. Ir aš žinau, kad tokių yra labai daug, kurie negali, arba neturi, arba nenori, nežinau, įvertinti kritiškai pačio argumento. Su kiek aš žmonių esu pats ginčiasis, kurie tiesiog neturi tos galimybės. Aš nežinau, ar pas jos smegenys kitaip veikia, ar kas, aš nežinau. Bet jie literai negali. Bet jie uždeda kažkokią etiketę, ir tai jam paaiškina viską. Ar kažkokį įžeidimą pasako ir paaiškina viską. Tai dabar tokie žmonės teismuose. Jis taigi žudikas. Arba jisai taigi žiūrėkit, koks jo stilius, kaip jis apsirengė. Taigi žiūrėkit, koks jis žmogus. Gerai, o argumentai, įrodymai. Galim juos analizuoti. Nu ir tam žmogui niekai nedais. Kiek tu be pasakys, nes jis literaliai neturi to. Tai tokiem dar žmonėm palikti. Aš nepasitikiu žmonėm. Aš per daug nepasitikiu žmonėm. Tai aš kaip tik... Okay, nesvarbu. Žiūrim, toliau reikia užbaigti. Tarpė išeina jam prastum nemažai promarginalinių žmonių. Jūs mano to žmonės nuteistų. Tad vėlgi, čia yra žiaurinė sąmonė. Bet va šita vieta, kad teisėjai... Kas yra Tuol Vengrimen? ...policijos komisariatų vadai yra renkami. Čia yra absurdo absurdas, filmas. Kuris... Palačia, filmas buvo, plėt. Jury in a New York City murder trial is frustrated by a single member whose skeptical caution forces them to more carefully consider the evidence for them to face the verdict. Na, aš pažiūrėsiu šitą filmą, tada man... Ką? 9 įvertinimas. Tu ką, nahui? Wow! Holy shit! 57 metų filmas. 9 įvertinimas. O čia iš aprašymo labai mano tipo filmas. Žiauriai mano tipo. Okay. Dėkui, kas čia parašė? Davidai, okay. Čia man atrodo, man labai patiks, gerai. Laužytų mūsų teisinę sistemą. Teisinė sistema turi būti nepriklausoma. Nes dalykas toks, jeigu tu nori būti išrinktas, tu turi kažką savo rinkėjam pažadėti. Ir dabar įsivaizduokit, tarkim, nežinau. Gerai, žiūrėkit. Išrinkat mane, narkotikai bus legalus. Moteris bus legalios iš katalogų. Kas dar? Ką aš jums galiu pažadėti? Pala. Koks ten dar vienas yra? Pala. Plet, kažkurį aš dalyką pamirštu.
Mokytojų algas. Ble, trūksta pinigų tam. Gerai, žiūrėk. Iš tų mokesčių. A, jo, tai ir buvo mano idėja. Pradžioj, prieš daug metų, kur sakiau. Kai legalizuosim ir apmokestinsim narkotikus ir kekšės, tuos pinigus aš action investuočiau į švietimą ir edukaciją. Tai tavo algos kiltų tada irgi. Nes mano, buvo prieš 10 metų prisimenu tą idėją, kad tuos pinigus paimti ir tada investuoti į edukaciją kažkaip. Nes edukacija man labai svarbi, tipo atrodo yra, bet jo. Bet svarbiausia legalizuoti katalogus ir narkotikus. Ok. Kiekvienai piktai pensininkai po šuniuką, kiekvieną piktą pensininką tai nušausim tiesiog. Sorry. Ne, bet okei. Okay. Man reikia šitą video dažiūrėti, bet... Rinkimai kokį, tarkim, kažkurį Vilniaus teismą, ne? Ir tarkim, nežinau, per debatus vieno kandidato yra paklausima, ar jūs, tarkim, pasodintumėte kreivį, jeigu būtumėte išrinktas teisėjų. Nes, žinot, kreivisgi turi alia tai ignytis akcijų, nors nevelnys tų ignytis akcijų neturi, ten yra jo holdingo kontroliuojamos akcijos, ar ten du lygiai, nebepamenu. Nu, vienu žodžiu, ten išpūstas burbulas iš nieko. Ir įsivaizduok, tikras teisininkas, kuris supranta, kaip veikia teisė, sakytų, nu, nežinau, čia reiktų išnagrinėti. Čia ta. Exactly. Ir taip, aš nuteiščiau kreivį, nuteiščiau ten tą ir aną ir už visus uždaryčiau. Ir čia nežinau, čia elektros... Ir paskui, ir jam net nereiktų paaiškinti, kas yra holdingas ar per kiek lygio. Aš nežinau tas situacijas, bet pasitikėsiu, kas teisybė pasakė, tarkim. Nu, bet nesvarbu, čia hipotetinė situacija gali būti. Net nereiktų paaiškinti, kas tie holdingai. Nes ta žmogus niekad nemastytų ir niekad nesuprastų ir niekad jam net neįdomu būtų. Svarbu būti, kai etiketė to populisto uždėta. Jisai vagis, jisai korumpuotas, nes va matot, jis turi akcijų iš to pasipelnę. Viskas. To užtenka, o žmogus yra tūpas. Ypač tas, vat, žmogus, kur link tų Orlauskų krypsta visų. Tas, kur ne argumentus kažkos vertins, ne domėsis, ne smegenis naudos, o tiesiog tą etiketę uždės ir jam taip užtenka. Aš sakau, tas mane dar labiau dar labiau parodė, kai aš ant tų suverenų Lietuvos užsiroviau, kur tiesiog visi komentarai tiesiog direct įžeidimas ir vos net tas pats. O tai, kur nors neteisingai kažką pasakiau, ar nieks neturi. Ir jiem net nereikia, jie net nesusimasto, kai jie neturi to. Jiem užtenka to, kad šitas yra priešas ir viskas. Bet jo, kaip konkreti ten kreivė situacija, aš nežinau, nei man dabar įdomu, aš noriu užbaigti tą video. Nu, taip, įdomu, bet labai noriu užbaigti video ir čia yra labai, iš esmės yra, nes čia ne apie tai argumentas buvo. Ir tada visuomenė bet jo, ką parašyk, jeigu nori. Jo, išrenka, na. Ir gautis taip, kad realiai į teisėjus būtų išrinkti kartu su prokurorais ir policininkais žmonės, kurie turi politinę agendą. Nes vėlgi, bet koks renkamas žmogus turi savo rinkėjam deliverint tai, ko nori tie rinkėjai. Ir problema yra ta, kad jeigu tave išrinko į teismą, veikiausiai tie, kas tave rinko, tikis, kad vienus ar kitus žmonės tu nuteisi. Vadinas, tu kaip teisėjas nebesi nešališkas. O su rinktais teritorinių policijos komisariato vadovais galioja tas pat. Vėlgi, galbūt, tarkim, kažkoks vietinis kriminalinis sindikatas pasiūstų kokį savo hebrančioką, kurį išrinktų, nes jis, pavyzdžiui, pažadėtų, kad oi, aš čia išgaudysiu visus narkomanus iš naktinių klubų ir tada pradėtų non-stop reidus į naktinius klubus. Ir žmonės jį rinktų, nes jie jis kovoja prieš narkotikus, kad galbūt jisai tuo pat metu labai sėkmingai dengtų kažkokį kitą organizuotą nusikalstamumą. Tarkim, nežinau, prekybą žmonėm, cigarečių kontrabandą. Prekybą žmonėm, lol. Negali tikėti objektyvumo ir nešališkumo iš žmonių, kurie yra rinkti. Esmė ta, kad tu va būtent iš politikų ir nesitiki nešališkumo, nes jų darbas yra būti nešališkais. Jų darbas yra atstovauti tam tikrą gyventojų grupę, kuri už juos balsuoja. Ir tada, kai demokratiniu būdu jie atsiranda parlamente, tada jie visi savo idėjas suneša į vieną krūvą, randa kompromisą ir taip veikia demokratinė valstybė. Bet yra daugybė, ir aš turiu pabrėžti, daugybė pozicijų valstybėje, kurios turi būti depolitizuotos. Jos turi būti nešališkos. Ir nesvarbu, kokia yra valdžia, kokia yra vyriausybė,
ką žmonės išrinko, jos privalo daryti savo funkciją. Ir teismai yra ypač svarbus visame šitame, nes teismai turi galėti nuteist politikus, kurie galbūt prisidirbo. Ir nesvarbu, ar tu esi socialdemokratas, konservatorius, liberalas, šeima maršistas, jeigu tu prisidirbai ir sąžiningo teismo proceso metu yra įrodyta, kad tu kažką ne to padarei, tu turi būti nuteistas. Bet jeigu yra įrodoma, kad tu esi nekaltas, tu esi nekaltas. Ir jeigu būtų pradėti va tokie va rinkimai teisėjam ir panašiai, nu jomojo visa sistema tiesiog subirėtų. Ir teismai pasidarytų žiauri šališki. Tada aišku, judam tolyn, į konstitucinis teismas tapęs šališkų politinių galio žaidimų dalyvių ir bandantis prisimti statymų leidybos norminės funkcijas, panaikinamos perduodant konstitucijos priežiūrą aukščiausiam teismui. Vėlgi, šitas punktas realiai tiesiog susiveda į tai, kad konstitucinis teismas pasakė, kad partnerystės įstatymas konstitucijai neprieštarauja. Jo, Rembo, vat būt incomingai, ar tu sakai, kad šitas žmogus mylint savo mamą kažką blogai daro? Ar tu nebalsuotum už žmogų, ar ten nuteistum žmogų, kuris tiesiog myli savo mamą? Kas tau yra negerai? Kas tu per durnas? Eina nachui. Exactly. Ir žmogus, kuris nei ten nusimano, nei gilinas, va, jo taip ir žaistų, nes, okay, nesvarbu, sorry. Beje, iki šiol kaimina šeimų sąjūdis, beje, labai neteisingai. Tada konstitucinis teismas įrodė, kad visame COVID handlinimo dalyke nebuvo jokių pažeidimų ir visi kaukių mandatai, vakcinacijos mandatai, izoliacija ir panašiai buvo visiškai legalūs ir visiškai atitiko konstituciją. Ir aš myliu jo visų jūsų mamas irgi. Galvoju, kad šeimaršista konstitucinis teismas įsega L, F, L, po L, po L, po L. Plaka, šiaip per ką tas buvo? Atitiko konstituciją. Ir tiesiog turint galvoju, kad šeimaršista konstitucinis teismas įsega L, F, L, po L, po L, po L. Mes iš principo tiesiog turim situaciją, kai ne, mes atskešysim konstituciniam teismui, nes jisai nesako tą, ką mes norim, kad sakytų. Ir vėlgi, aš turbūt spėjau, kad aukščiausio teismo teisėjai turėtų būti išrinkti, tad nu, viskas lūpina atgal. Gerai, judam toliau. Priimamas politinės korupcijos įstatymas. Ekonominiams korupciniams nusikaltimams nustatomas 75 metų senaties terminas. Nu, senatis, aš biškį kitaip perskaičiu, bet aš biškį nesupratau šito. Tai tiesiog sakykit, kad ekonominiams korupciniams nusikaltimams nėra senaties termino. Nes 75 metai, ta prasme, jo, čia veikia. Tarsi įsivaizduokit, koks nors, nežinau, ten savivaldybėj dirbantis jauniklis, kuriam, tarkim, nežinau, 20 metų ir jis ten internina lygiagrečiai studijuodamas, jeigu tai iš vis yra įmanoma, ten, nežinau, pasima kokį 1000 eurų kyšį tam, kad, nežinau, kažkokį tai šalygatvio... Kekšį iš kupono nusipirktų. Prastumtų. Iš katalogo tai yra. Ir kažkas užsidirbtų galbūt kelis tūkstančius eurų. Wow. Ir tada, kai jam 9-4 metai, šitą kažkas atkasa. Ir, wow, dabar jis yra teisiamas. Tarsi 7-5 metų senaties terminas, tu prasme, ką, šitas skaičius, kai jis yra toks didelis, yra praktiškai jau bereikšmis. Taip, darykit 100 metų. Bent jau spūdingiau atrodys. 100 mes turim valstybės kontrolierius renkamas tiesioginių piliečių balsavimų. Vėlgi, aš jau daug remblinu apie tai, kad valstybei turi būti tam tikrų pozicijų, kurios yra visiškai depolitizuotos. Ir vėlgi, jeigu tu esi valstybės kontrolierius, veikiausiai tu nori būti depolitizuotas. Bet jeigu tu esi renkamas, tu vėlgi kažkuriai balsuotojų daliai turi kažką pažadėti. Ir vadinas, tu turi agendą ten būdamas, kuri nebūtinai yra padėti visai Lietuvai. Tu realiai turi pasiteisinti tai rinkėjų daliai, kuri tave renka. Tad vėlgi, čia būtų labai destruktyvu būtent valstybės valdymui ir valstybės veikimui. Kitas punktas. Įsteigiama nepriklausoma specialioji prokuroro institucija politinės ir ekonominės korupcijos nusikaltimams tirti, jos vadovas renkamas tiesioginėse rinkimuose. Čia, vėlgi, aš dariau tą bairį, kad, ai, aš pažadėsiu nuteist kreivį ir kažkas išrinktų kokį nors populistą, tai čia realiai yra būtent punktas tam, kad, va, mes įsteigsim specialią poziciją, kurioj mes turbūt praktiškai jau žinom, ką ir kaip nuteisim, tai yra kreivį už Ignyčio akciją, Šimonytė už 2008 metų krizę, ten nežinau, Bilotaitė už pabėgėlių krizę ir taip toliau ir panašiai. Dabar šia, kai tu realiai kuri instituciją, kur tu jau žinai, kas bus nuteistas ir tu tada rinkimuose pažadi, kad tas kažkas bus nuteistas. Tai vėlgi, ta prasme, tai nebėra teismas, tai yra susidorojimas. Tai yra stalinistiniai metodai. Nes aš pirmam ever video apie Orlau
Orlauskui, jokau, kad ką, Orlauskas nori sovietinių teismų Lietuvoje. Ir panašu, kad jo, ta prasme, jisai realiai... Tie ant galo punktai labai iš esmės panašus, panašų dalyką bandu. Kas bus nuteisti, už ką bus nuteisti ir gal netgi... Kai kurie bent jau čia jau buvo. Tad vėlgi, teismai turi būti nepriklausomi. Na jo, realiai todėl ir kartuoja. Žmonės į teismus per paprastus rinkimus, nu tai apie ką mes kalbam. Tada kitas punktas. Ištyriami visi masinio piliečių sekimo ir pasiklausimo atvejai, kalti pareigūnai patraukiami atsakomybėn, o sekimo ir pasiklausimo duomenys sunaikinami. Man tai šitas punktas yra žiauriai keistas. Tarsi atrodytų, kad tu kaip tik norėtum, kad žmonės, kurie turi daug galios, nesijaustų pernelyg laisvai ir iš principo kaip tik galbūt būtų į kažkokio lygio pasiklausimai. Vėlgi, aš neadvokatavau už policinę valstybę, bet pasiklausimai yra labai svarbus dalykas, jeigu matos kažkas tartino, ypač jeigu tai yra vykdoma legaliai. Bet kaip be būtų, man atrodo, paksas buvo nuimtas nuo prezidento dėl to, kad tiesiog buvo pasiklausoma jo pokalbį, bet aš čia galiu blogai atsiminti. Ir šitoje vietoje man tiesiog kyla klausimas, iš kur šitas punktas ateina? Nes praktiškai, ką aš dabar matau, tai kad realiai, ką jie sako, davai padarom, kad visi parlamentų nariai, savivaldybių nariai, seniūnijų nariai, teismų nariai, prokurorai, policininkai, dar krūva žmonių būtų tiesiogiai renkami, kad žmonės galėtų jiem tiesiogiai aukoti pinigus ir tada mes nesiklausyti jiems. Sužinot, ką galbūt jie šeidį komunikuoja. Nu nežinau, čia yra visiškas korupcijos stiprinimo įstatymas. Jau nebekalbant, kad jis labai gerai sinerguoja su kitais korupcijos stiprinimo įstatymais, kuriuos galbūt jie čia bando stumti. Nes va ką tik man dėjo kitas dalykas, jeigu tu turi išrinktų žmonės į kažkokias tai pozicijas, tai... To be fair, čia rašo visi masinio piliečių sekimo ir pasiklausimo atveju. Tai čia galbūt nekalba apie tos, kur legaliai padaromi tam tikro paklausyti, o kalba apie masinį tą nelegalų. I don't know, čia sunku suprasti, ką jie nori šituo. Taip galima ir įvairius korupcijai linkusių žmonės. Vėlgi, jį galbūt teisėjų... Mes čia žiūrim lintrovertį lietuviškai. Prokuroro ar panašias pozicijas galbūt eis šeit. Atrodo šitaip. Prie ten norės patekti vien tam, kad susirinktų kyšis ir atkatus už tai, kad galbūt jie priima teisingus sprendimus. Tai baigsis video, jo reikia užbaigti. Ir jeigu žinot, jie savo rinkėjams parodė, kad haha, aš pasodinau kreivį, tai visiškai nesvarbu, ką jie daugiau yra nuteisę ar išteisinę. Ir čia realiai darbė viso kito yra sukuriamas mechanizmas, kaip visiškai laisvai galima būtų komunikuoti. Tad nežinau, nesuprantu, ta prasme, šitas visas jų manifestas susiveda į tai, kad davai padarom, kad Lietuvoj būtų kuo daugiau korupcijos, populizmo ir nešališkumo. Nu, masinis sekimai, jie čia turi turbūt omeny iš Amerikos mass surveillance, kai ten atskleidė tos, kur ten, nu, pasiklausimai masyvus vyko ir action nelegalus vyko, ten, nepamant dabar, prizmė tos visos sistemos ir panašiai, jie turbūt čia apie tai kalba kažkaip, I don't know. Gerai, sunku suprasti, apie ką būčiant čia kalbėti. Realiai užtikrinamas LT politinis nešališkumas ir visų visuomenės grupių nuomonių lygia teisė raiška. Politinių jėgų ar atskirų politinių protegavimas visuomenio transliavimo eteryje pripažįstamas politinę korupciją ir prekybą poveikį. Šiaip yra labai įspūdinga tai, kad jie čia skundžias LRT politinių šališkumų. Kai realybė yra ta, kad Orlausko puikus draugas, kuris pats pasakė, kad jo ir Orlausko LRT gan gerai dirba, ne? Sutampa, tai yra Karbauskis, kai buvo valdžioj, bandė priimti statymus, kurių vienintelis tikslas buvo politizuoti LRT. Ta prasme, nu rimtai. Vienu žodžiu, žalstiečiai bando perimti LRT valdymą, bet kai tas nepavyksta, tai viskas. Ta prasme, LRT reikia perdaryti. Tad antras dalykas, užtikrinamas visų visuomenės grupių nuomonių lygiateisė raiška. Dabar žiūrėkit, hebra. Esmės su nuomonėm yra tai, kad ne visos nuomonės yra vertos dėmesio ir ne visos nuomonės yra vertos aptarimo. Nes realiai, ką jis čia pasakė, kad jeigu tarkim vyksta kokia nors, nežinau, ten dokumentinė programa vaikam ir pasakojama apie, tarkim, žemę, tai tu realiai plokščia žemininkam turi tu galbūt paskirt tiek pat laiko, kiek apskrito žemės šalininkam. Ar jūs supratot, ką aš ką tik pasakiau? Nes jie realiai to reikalauja. Nes įsivaizduokit, jeigu bus pasakojama tik tai apie... Nuomonių lygia teisė raiška, tipo. Iššoks iš krūmų ir sakys, a, čia yra proteguojami apvalios žemės konspiracininkai, žemė yra plokščia, mums nebuvo duota teisė pasisakyti. Nes taip tai yra galbūt žiaurus pavyzdys, bet lygiai tas pats galioja su skiepais. Įsivaizduokit, jeigu esant covidiniai krizei, antivakseriam būtų buvę pagal įstatymą reikalas duoti tiek pat eterio nacionaliniam transliuotoje, kaip pavyzdžiui ir medicinos profesionalo. Nes realiai čia jie šito prašo. Ir tai būtų vėlgi ultra destruktyvu. Vėlgi, mes gyvenam visuomenėj, kur mes visi galim turėti nuomonę.
Konstitucija mums garantuoja teisę į nuomonę ir saviraišką. Bet kur daug va tokių marginalų daro klaidą yra tai, kad tu gali turėti kokią nori nuomonę. Bet tai nereiškia, kad visa visuomenė turi tavo nuomonę atsižvelgti. Ir dar kas yra svarbiau, tu gali turėti kokią tik nori nuomonę. Bet kadangi kiti visuomenės nariai irgi turi saviraiškos laisvę, jie gali iš tavo dalbajobiškos nuomonės tyčiotis ir dergtis kiek tik tai nori, tol kol jų pusė yra argumentai. True. Ir vėlgi, sakyt, kad plokščiažemininkai yra debilai, nėra patyčios. Nes vėlgi, visi šitie labai mėgsta patyčių. Ne, techniškai yra, bet... Kokios nuomonė veda prie patyčių ir mobingo. Bet ne, jūs tiesiog esat supisti debilai. Ir dalykas yra toks, kad iš jūsų tyčiotis yra tai, kad turi daryti kiekvienas save gerbiantis Lietuvos pilietis. Tai nėra patyčių. Ai, agri. Čia yra mūsų nuomonė užsakymas apie jūsų nuomonę, kad jūsų nuomonė yra debilai. Tai yra patyčios, bet ai, agri su visko... Kad reikia išutyčiatis, okei. Okay. Ir viskas. Ir esmė yra ta, kad LRT tikslas yra objektyviai informuot apie realijas. Galbūt daryt laidas, kurios yra komerciškai unviable, tarkim, galbūt edukacinės laidas, galbūt laidas, kur pasisako tikrai kažkokie maži veikėjai iš, tarkim, nevyriausybinių organizacijų. Vėlgi, tai yra LRT misija. LRT misija nėra šeimo maršininkam, antivakseriam ir plokščiažemininkam padaryt platformą. Tad vėlgi, turėjom galybę punktų, kurie skatina korupciją, skatina nešališkumą ir skatina... Ir tiesiog nėra gerai apgalvoti. ...pabaigti visą šitą. Dar uždėkim punktą, kuris žymiai palengvina galimybės misinformacijai ir sąmokslo teorijom. Taip sakant, fake news galore. Na ir paskutinis punktas, kad viešai svarstoma ir priimama nacionalinė viduriniosios klasės atgaivinimo programa. Įstatymais visuotinai remiamas ir skatinamas smulkusis ir vidutinis verslas, įgyvendinamas kompleksinės priemonės kovai su monopolizmu. Šiaip taip, kas yra juokingas iš tų punktų, tai kad pirmas sakinys, aš nesuprantu, ar jie čia tokiu būdu tikis, kad vidutinės klasės žmonės juos parems. Dabar šiame vidutinės klasės žmonės, kurie gyvena didmiestį arba yra prakutę, balsuos arba už konservatorius, arba už liberalus, arba kai kuriais atvejais galbūt už socialdemokratų. Žmonės, kurie yra matę pasaulio, žmonės, kurie supranta, kaip pasaulis veikia, jokių būdų šituos debilus nebalsuos. Bent jau absoliuti dauguma ne. Tai kam juos čia įtraukti? Dabar šitoj vietoj geriau jau jie būtų šnekėję apie, nežinau, visuotinės lygybės principų priėmimą ir ten pasiekimą, kad Lietuvoje nebebūtų nei vienos skurstančio žmogaus senolio ar kažko. Kapa. Antras dalykas tai įstatymais remiamas smulkus ir vidutinis verslas. Ta prasme, hebra, Hebra, aš pats esu smulkiojo verslo savininkas. Toj numesiu rinkas. Prieš tai dirbau smulkiojo verslo įmonėse. Esmė yra ta, kad jau dabar valstybė žiauriai remia smulkų ir vidutinį verslą. Ir ne vien valstybė, visa Europos Sąjunga. SMI's gali gauti finansavimą žymiai lengviau negu didelės kompanijos. Iš tikrųjų, valstybė ir Europos Sąjunga beria labai daug pinigų į mažas ir vidutinės įmonės, jeigu jos kuria technologijas, kuria pridėtinę vertę ir darbina aukštos kvalifikacijos darbuotojus. Ta prasme, tas jau yra padaryta. Tai ką jie čia dar papildomai galvoja daryti? O dėl kovos su monopolizmu vėlgi... Gerai, man atrodo, we are done. ...tam skirta Lietuvoj, kurią beje... Gerai, jo, mes tiesiog done esam čia pasunės skirtinutės nedažiūrėsim, bet aš... palinkinsiu šitą. Man patiko, jis jau mes pirmo video žiūrėjom, pretty good. Šmaištus toks ir... nusimano kažką. Pretty nice, jo čia buvo pažiūrėti apie dalykus taip visai ir jo, jis actually duoda argumentus savo pozicijai. Būtų įdomu išgirsti argumentus prieš, jeigu kas turėtų, mes čia kai kuriom temom pabandėm ir tas buvo visai fun. Bet jo, aš realiai pritariu jam visiškai visom šitom pozicijom, gal kai kuriom daug mažesnių procentų užtikrintas jaučiaus, bet realiai jo... Bet čia ir buvo tokie klausimai, kur aš labai nenusimanau, tai manau, sakau, lengva turbūt pakreipti, bet anyway. Gerai.